Labas rytas, mėly prikeltai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie rugsėjo 25-os antradienio naujienos ir įvykius. Na, šiandieną naujienų kalendorius irgi pustuštis, galima paminėti nebent į Kurodos kalbą, kuri jau vyko 8.35, na ir turbūt vienintelė tokia įdomesnė naujiena, tai 17 valandą vartotojų pasitikėjimo indeksas Jungtinėse Amerikos valstijose, na, kuris yra ir šiaip iš tikrųjų gana aukštas, planuojama, kad šiek tiek susitrauks, nors, na, gali laukti ir netikėtumų, tai yra jis gali rūktelti, ir naktį iš Naujosios Zelandijos ateis keletas naujienų, tai prekybos balansas 1:45 ir 4 ryto verslo pasitikėjimo indeksas. Na, tokios tad naujienos, prekybos balansas, aišku, iš Naujosios Zelandijos nėra ta naujiena, kuri galėtų galbūt būti tiksliai suprognozuota, nes prekybos balansai paprastai tiek Naujosios Zelandijoje, tiek Australijoje pastaruoju metu sunkiai prognozuojami dėl susijusių prekybos karų ir, na, kaip sakoma, manipuliavimo iš Kinijos pusės savo valiuta. Dabar grįšim prie grafiko, na ir turbūt daugelis matėt vakar euro spurtą, tas spurtas susijęs su vienu dalyku, jeigu atkreipsite dėmesį, tai būtent po Draghi kalbos euras stipriai šoktelėjo net apie 600 pipsų ir tas augimas buvo susijęs su to, kad Draghi išreiškė viltį bei, kaip paminėjo, kad eurozonos infliacija auga stabiliai ir tas, na, stabiliai žodis visiems labai patiko, o infliacijos augimas, aišku, rodo, kad galimybės kelti artimiausių metų palūkanų normos, na, kuo aukštesnė infliacija, mes žinom, tuo paprastai būna aukštesnės palūkanų normos ir dėl šios priežasties rinkas sureagavo. Tačiau, kaip sakoma, didesnė palaikymo nesulaukė ir vėl atsimušė į tą 1,18 ribą, nuo kurio labai gražiai po to per kelias valandas grįžo ten, kur buvo, na ir galim sakyti, kad diena pasibaigė labai panašiai kaip ir prieš tai. Buvusi darbo diena, tai yra penktadienis, ir faktiškai euras tik labai labai nežymiai paaugo nuo pirmadienio atidarimo kainos, galima sakyti, viskas vyko be pokyčių. Kas liečia šiandieną, greičiausiai mes matysime kažką panašaus, na, tik šiandien nebus Draghi kalbos, todėl veikiausiai visi investuotojai lauks trečiadienio, kai amerikiečiai paskelbs savo palūkanų normas. Todėl čia daug turbūt sustoti nėra prasmės. Na, USD JPY, kaip matome, tas pauktukas, kuris, na, savotiškai gal ir nebukoje vietoje, tačiau rodo, kad nesuveikė, doleris buvo stipresnis, nors jeigu žiūrėtume į akcijų indeksus, jie vakar šiek tiek pakrito, na, ir bendras turbūt bendra priežastis. Galim kalbėti ir apie obligacijų pelningumus, kurie, na, bent jau kol kas laikosi gana aukštose 3,1% ribose tiek. Galim kalbėti apie tai, kad mintys, kad bus pakeltos palūkanos, verčia investuotojus pirkti dolerį dabar ir to pasekoje doleris vakar daugiau mažiau stiprėjo beveik visur. Tiesa, svaras po didelio išpardavimo kažkiek vakar atšoko, tiesa, naujienų stoka, suprantama, kad neleido svarui ilgiau mėgautis, na, augimu ir po to kaina tiesiog stabilizavosi maždaug ties 1.31. Ar galėtų kaina vėl grįžti 1.33? Aš manau, kad galėtų, tačiau tam reikia ir gerų naujienų ir ypač palankių naujienų iš Brexito. USDCHF puikiai atidirbo štai šį techninį plaktuką ir, galim sakyti, jau buvo pasiekta kaina, na, beveik pasiekta 0,9670, tiesa, aukščiausia kaina buvo tik tai 0,96659, tačiau, na, iki 100 pipsų visada yra rinkos paklaida ir aš sakyčiau, kad jeigu kalbėsime apie tą plaktuką, jisai savo, ką jau galėjo, tą padarė, tiesa, gali tuo neužsibaigti augimą šios valiutinės poros ir gali netgi auktelti iki 0,9760. Jeigu žiūrėsime toliau, tai USD Kanados doleris, jisai vakar irgi ūktelėjo šiek tiek į viršų, na ir tas augimas susijęs ne su kažkuo, o paprasčiausiai su elementariu dolerio stiprėjimu. Ir jeigu žiūrėtume netgi į naftos kainą, kas yra aktualu Kanadai, tai naftos kaina vakar ūktelėjo ir faktiškai jau viršio 72 dolerių ryba, netgi vienu metu buvo kaina pasiekusi 72,5 dolerių ryba, dabar, žinai, prekiausia apie 72,30 ir suprantama, kad tolesnis kainos augimas, na,
palankus yra Kanadai, tačiau visi aišku žiūri tai, ar pavyks Kanadai iki mėnesio pabaigos, tai yra per šią savaitę, susitarti dėl prekybos sutarties. Jei pavyksta, greičiausiai judėjimas žemyn vėl atsinaujins, na ir žinant, kiek per tą laikotarpį, kol vyksta dėrybos, praeitą šią savaitę išaugo naftos kainos, na, suprantama, kad USDCADas turėtų į tai atitinkamai reaguoti, na ir artimiausias turbūt apačioj tikslas būtų 1,2820, na, o į viršų galim ūktelti net iki 1,3, jau kad, na, visi lauks rydenos, jie palūkanų normos, spaudos konferencijos ir kokiasgi tolesnės užuominos dėl palūkanų kelimo gruodį ar kitais metais. Australijos doleris kažkiek koregavosi vakar, na, šiandieną kaina kol kas stipriai nejuda, tačiau čia irgi jaučiamas savotiškas dolerio užsipirkimas, kaip ir, na, su naujosios Zelandijos doleriu, kuris, na, per, galima sakyti, kelias dienas jau atšoko gana nemažai, apie 500 pipsų, na, ir panašu, kad tos krintančios tendencijos su naujosios Zelandijos dolerių gali išsilaikyti. Auksas įsitvirtinęs tarp 1,210 ir 1,990, na, galim sakyti, kad 2000 pipsų ribose kažkur fuchtuoja ir turbūt, na, 1200 yra ta kaina, kuri kol kas tenkina. Na, reikia nepamiršti, kad palūkanų normos kėlimo statistika gali lygiai taip pat paveikti ir auksą, na ir jeigu bus pažadėta, kad palūkanų norma bus dar keliama vieną kartą, tai gali būti, kad auksas vėlgi šiek tiek pajudės žemyn. Euras GBP vakar lygiai taip pat kaip ir GBP USD šiek tiek, na, galima sakyti, sujudėjo į svaro pusę ir reiktų pažymėti, kad tas judesys galbūt čia buvo šiek tiek mažesnis, tačiau jisai vėlgi siekė apie 450 pipsų, kas rodo, kad vis tik tai žmonės norėtų pirkti svarą, tačiau Brexit naujienas kol kas jiems to neleidžia padaryti, nes, na, kitos naujienos, kiti ekonominiai rodikliai, jie yra visi faktiškai geri. Euras jena vakar vėl bandė testuoti tas pačias aukštumas 133, tačiau nesėkmingai. Na, priežastis ta pati kaip ir euras USD, kur po Mario Draghi kalbos, kai, na, teigiamai atsiliepė apie euro zonos augančią infliaciją, na, euras buvo šoktelėjęs į viršų, tačiau po to kaina vėl grįžo žemyn. Tiesa, jeigu indeksai vėl pradėtų aukti, mes galim pamatyti euro jenos ir pramušimą 133 jenų už eurą ribot. Na, o Vokietijos indeksas, jisai vakar nežymiai krito, tą patį padarė, kaip matome, ir Dow Jones indeksas, na, ir tai, kaip šiandien prekiausias, aišku, mes dar pamatysime. Kriptovaliutos pradėjo koreguotis, vakar padarė tokią nežymę korekciją, šiandien jau matome, kainos nukritę labiau, na, ir aišku, labiausiai iš to pralaimėjo kritimo, turbūt nereikia sakyti, tai tos, kurios labiausiai yra augo. Visų pirma, Ripos ir Stellars. Ripos vakar nuo, galima sakyti, 55 centų jau dabar iki 44,8 nukrito, o, na, Stellar, kuris, na, vakar kainavo dar vienu metu ir po 27 centus, dabar jau kainuoja tik 23. Na, tokie staigus, aišku, pokyčiai kriptovaliutom yra būdingi ir čia stebėtis labai nereikėtų, tačiau bendras tendencijos bent jau kol kas šią dieną yra neigiamos ir panašu, kad, na, po nedidelio augimo kriptovaliutos vėl grįžta į savo tam tikras kainas, na, ties, kuriam dabar rinka ir nusistovėjęs, tai yra bitkoinas maždaug ties 6000, bitkoinas kešas, jeigu žiūrėsime, ties maždaug 400-430, na, o eterimas maždaug ties 200. Ar bus augimas, na, aš sakyčiau, turbūt pasikartosiu, tačiau visi laukia ją vertybinių popierių komisijos išvadų dėl Bitcoin ETF. Jeigu jos akceptuoja, greičiausiai mes matysime didelį ralį. Jeigu jų nepatvirtina ir motyvuoja, kad tai yra nesaugu ir pernelyg rizikingas instrumentas, tai mes matysim tolesnį kriptovaliutų kritimą. Na ir pabaigai norėčiau visus pakviesti į savo asmeninį seminarą, kuris vyks trečiadienį apie finansinį raštingumą. Ir iš esmės papasakosiu apie tai, kokie žmonės daro gyvenime klaidas, kaip neteisingai elgiasi su pinigais ir ką reiktų daryti, kad tie pinigai auktų, didėtų ir, na, kaip juos padauginti net.
Kągi tiek būtų šiandieną, sakau visiems iki.